Oho, šitą eglę atrodo netgi gražiau negu vakar, a ne Domantai? Jo, o kada čia buvo vakar? Jo. Kodėl tu kaip degradas atrodai? What? Kodėl tu atrodai kaip degradas, tik tai su raudona kepurė? Paimė skirti. Sumo, varim, sumo. Sumo, sumo. Domantai, kur mes vėl esam? Mes esam vėl savo lavo saloj su... Nu, bet šį kartą saloj yra du degradai. Jo, dabar du degradai. Ar tu nemanai, kad šitas generatorius atrodo šiek tiek kiniškai? Aš taip nekalbu, gerai? Pera, aš manau, mums reikėtų pastatyti generatorių naujoje vietoje. Domantai, kas stato generatorių šiais laikais? Mums reikia iššūkius vykdyti. Mums reikia icebook'e čia... Ok, tu kur? Ko tu nukirtai mūsų verbliūdus, nu? Gerai, Domantai, praeitą epizodą mes pasistatėm eglenę, bet kaip žadėjom įvykdyti bent tris iššūkius, bent tris naujus achievementus padaryti, bet mes nei vieną nepadarėm. Baig duoti su eglė. Gerai, Domantai, pažiūrim davai, kokius iššūkius mes galim įvykdyti. Mums reikia šiam 4 bambukų. Čia net nėra sunku. What the fuck, kodėl mes šito dar neįvykdė? Tie bambukai ką tik sumažėjo kaip mano pe... Kiek turi bambukų? 62. Do. No. Oba! Oh my god! Gavau 5 naujus augančius ametisto blokus. OMG. Žiūrėk, paimk kitų. Va, paim. Va, tu irgi gavai. 10 turim dabar tokį. Gerai, įdomu, tai kol tu nieko neveikia, aš pasimsiu eglės lentų. Ir aš padarysiu viską, ko mums reikia. Aš jau žinau, kur čia viskas stovės. Tai va, žmonės, parašykite komentarus, kaip jum kalėdos praėjo. Vat, ai ne, naujakas gi ką tik buvo. Nu, tai kaip jum naujakas praėjo? Man atrodo, jeigu pajudėsiu, aš numirsiu. O ne. Ne! Kiunis! Gerai, taigi čia... Duok man savo tus 5 blokus gražuolius. Bet tai kad tu dėsi rano vietai čia. Sakau, duok savo blokus. Ačiū. Čia čigonas. Čigon. Tipo, či ir gon, nebėra. Kur čia dar padedam? Dar 7 turi blembą. Tai padarom didžiulę ametistų fermą. Vat ir čia ir padarom. Va prie eglės, ble. Toks žiaurus kiunis. Nu žiauri kiuniškai kiunis. Kiunis amogus. Amogu. Gerai, dar turiu 3 blokus. Kur tus 3 blokus čia sukyšt? Mane ši... Aš taip ir tikėjus, kad tu tą pasakysi, nemeluosiu. Ai, Domantai, šiandien pastatom automatinę kiaušų fermą. Nu gerai, ne automatinę. Tiesiog padarom. Kur kiaušus auginsim? Mums reik bulvių. Kaip mus bulvius gausim? Ai, palau, tai dovanų nesusirinkom, nu? Beveik lankas šitai česti dar. Tuoj lenku gal taps. Turiu 24 akmens skaldos sienų. Kur pasidarom višteleikų fermą? Prie sandroikas. Tai gerai, tada labai neišsiplečiam. Va čia ga... Oi, va čia bus. Va čia. Ir taip galim mane. Ir taip. Gerai, dabar reikia įėjimo. Gerai, nes svarbu, aš metu kiaušą, vienas kiaušas, du kiaušai, 3, 4, baig, nedaužk man. Kiek tu kiaušų turi? Nu, pakankamai. Nu, o žiūrėk, vieną kiaušai, nu bent du bus. Gaidžiams reikia būti tvarte. Rimtai, iš 20 kiaušų tik tai vieną virštą, tu jokauji. Alio, jų medu čia prisikaupė, opa. Mums reikia campfire mums reikia. Gerai, turim kaulą, turim eglių, ko ten dar pagaliai, kur reikia, ne? To aš sukraftinsiu. Plakiam. Nu žodžiu, nesvarbu. O taip, ane. Morodos taip. Čia vienas taip. Ir ta taip. Gerai, ne taip. Gal taip? Gerai, irgi ne taip. Tai. O tai kaip vienas jį? Vienas anglijas. Nu vienas anglijas. Ai, va, viskas suskraftinu. Viskas gerai. Atsirado naujo metis. Važiuok, vienas užaugo. Davai, kiek 4. Bliamovičiu, mes tokį didelę fermą pasistatėm. Čia dabar aukštai tikrai, kad nevaikiškai. Gerai, 2 iššūkius įvykdėm. Ką čia dar turim? Bulkos. Juodoji mirtis. Čia Afrikos. Ką? Nu vieną vištą, mūsų vienintelis turtas. Tu turėsi padėti blembo kiaušų. Mes kitaip čia neišgyvensim. Vieną vištą te turim. What the hell? Mes turim moliūgą. Kodėl tu nieko nesakėjai? Nu, marodo šiai per daug tų uogų tu pridės. Gerai, dabar padirbsiu ties to, kad padarysim normalią fermą, nes jeigu mes su tokia ferma būsim visą šitą dalyką, tai mes čia ilgai nebūsim. Opa. Dirtas yra mano. Tikiuos nei vienas neįkris į lavą, blembo netyčia. Tas atrodo, kad įkris. Ui, tu vos neįkris. Pas mus taip čia viskas random išmėtėta. Grinai skraido kažkokie blembo kristalai vidury jūrų. Tas medis čia irgi gerai padėtas, blembo. Niekas neauga. Gerai, dabar mes tik tai auginom uogas, kaip suprantu. Ir kiek mums kelpo reikia? Daug. Žiauriai daug. Ai, čia blokai. Tai seniai tada mums neužteks tokio. Tada praplės. Nieko žodžiu. Nu gerai, pradedam. Kaip
kaip čia galim padaryt mūsų fermuleiką? Gerai, visų pirma, 3 smėlio. Kur padedam 3 smėlio? Ir galim, bet va taip, čia 1, čia 2, čia 3, ane? Ir 3 kaktų. Kaktaisai. Įdomu, tai kur kibiras? Duodi kibirų. Tu kiūni, maniai reikia kibirų. Kibirių. Turi gal kabalsoną biški? Ne, nes tu fucking man iš manęs kibirą. Bet čia nelogiška. Logiška? Log. A ne, nelogiška tau? Nelogiška. Pažiūrėsim, va, Fervi, tau čia nelogiška? Tau nelogiška? Nelogiška, kad ar tu eglę nukirtai? Jinai dabar skraido, tau čia nelogiška? O kodėl jos skiriasi dabar? Kažkaip vienas šviesesnė nei kita. Nu žodžiu, nesvarbu. Skiriam kiek čia blok. Duok man vandens. Ne, pala. Nu duok greitai, nu man greitai reikia, nu aš greitai užpilsiu greitai. O žiūrėk, dar užauga metistai, opa. Čia visur kaip greitai užauksime, čia greitai būsim turtingiausi žaidėjai pasaulyje. Ir tada galėsim pagaliau su Zeniu treidint, kuris kartais ateina. Mes jau turtingiausi žaidėjai pasaulyje. Šitam tai jo, bet ar visam tai tikrai, kad ne? Jeff Bezos, tas tai turtings. Mes moliūgą turim! Melioną tai yra. Tai mums reikia 9 stekų kelpo. Nu tai jie greitai augagi, a ne? O, žiūrėk, aš atvėsau, aš dabar baseinę atvėsau. Tu literaliai veiki kaip automatinis surinkytuvas. Duok man, papilt. Gerai, Zeniu, amogus, sus, kiu. Gerai, dabar žiūrėk. Nu, tiksliau, tu nežiūrėk, tu ten dirb toliau. Aš tau tiesiog noriu pafleksinti, ant kiek aš gerai statau fermas. Dabar beliko sudėti su kronintrius ir jos tobulai va čia auks. Tobula. Oi, tu tas bambukas o neglius, taip gerai atrodo. Kada tu jį pasodinai? Nu, praeitam epizode. What? Ką tu, kur tu eini? Nu, paliktą bambuką. Aš noriu jį pažiūrėti. Paliktą, jeigu tu iškiris tą bambuką, aš tave išmesiu iš šitos salos. Gerai, bambukai dabar dar lyka. Oi, man rodos tiek bambukų turėtų užtekt. Ir tada belieka tik tai medžius mums sodint. Tai galim, nežinau. Ir šiaip turim žiauriai daug žemės palyginus. Negu prieš tai turėjom. Jo, žemės ūkis. Aš sakyčiau, reikėtų bambukų teritoriją praplėsti. Aš sakyčiau, čia reikia netgi daugiau mums su kranderiu paplentinti, nes mes galim daug daugiau. Gerai, pala, bet mums reikia kobalstono tada daugiau truputį. Aš galiu duot. Duok. Aš vaikščiot nebegalėsiu tuoj. Ką, reikės vežimėlį tau pirkt? Nu ne, kiunėlį man reikės pirkt. Vanduo, Akvilė. Jis geriat vandens, Akvilė? Ne, aš tai šaltinį žinu. Jo, šaltinio vanduo nykščiai užsukė. Kraną, blemba. Čiaupa tai yra. Eik tu šiaip. Oh my god. Oh my god, buvo. Aš grinai dabar sakiau, kad aš žinau, kad aš neįdėsiu tipo tos melodijos, tos dainos. Aš tikrai nesiūsiu editindamas šitą. Gerai, melioną padariau į arbūzų sėklas ir moliūgą. Melioną padariau. Fervi, dega bambukai. Gerai, viskas nebedega. Pipki vandenį, turi vandens? O, vėl bambukai dega, kaip fainiai. Kam tu jos atauginai, taigi žinai, kad jie dega. Aš? Tai kiek mes jau turim blokų? Kelpų. 10. O ką ten minėjai apie 20? Kada? Tai tu jos sudeginai? Aš sudeginau. Tu pasiėmė juos ir sudeginai? Aš sudeginau. Nu, numirėjai sudegdamas ir... Jo. Aš sudeginau, matkai. Tai tu sudeginai, kiūnė. Karo, čia man medienos biškai trūks. Ja, nu tu debi, nekirsk eglės. Iškirtau eglę. Nu turnas, atstatyk. Jis neįtingsta. Atstatyk eglę. Atstatyk eglę, sakau. Jis neįtingsta. O, jinai vaiką padėjo.